jums reiškia mokykla? Kai tą klausimą gaudavau prieš kokius 20-30 metų, sakydavau, tada jau prieš 20 metų, kai buvau jau grįžęs iš sovietinės kariuomenės, sakydavau, kad mokykla tai yra tas pats kalėjimas arba ta pati sovietinė armija, iš kurios pusė trijų po pietų paleidžia. Tai mokykla man. Mokykla šiaip dvejopi prisiminimai, todėl kad aš mokiausi Palangos vidurinėje mokykloje, nebuvau pirmūnas, super pirmūnas nebuvo, klasėje gal ten ir prie pirmūnų būdavo, bet turėjau problemų su ilgu liežuviu. Tai mane kokius 4 kartus metė iš mokyklas ir paskutinį kartą likus iki abitūros egzaminų gal savaitę. Ar turėjote mėgstamiausią mokytoją? Taip, be jokios abejonės. Tai šiaip mokytojų buvo gerų daug ir jų dėka iš esmės aš ir sugebėjau atestatą gauti, nes jie mane gindavo. Tai visada gražiai prisimenu lietuvių kalbos ir literatūros mokytoją, nes buvau toks pusėtinas respublikinio lygio poetas moksleivių ir spausdindavo ir per radiją transliuodavo ir konkursuose dalyvaudavo. Tai literatūros mokytojas Jonas Brinza, fizikos mokytojas Taurinskas, nes fizikos uždaviniai buvo mano toks hobi. 11 klasėje prisimenu, nesu atsakinėjęs fizikos, todėl kad mokytojas mėgo uždavinius ir jis su užduotį mes daug kas pirmas išsprendžia, tam 5. Va. Ir būtent šitos mokytojus per matematikę Dalią Trinkauskienę prisimenu labai gražiai. Ar turėjote mokyklai pravardę? Keista, bet neturėjau. Kur pasukote iš mokyklos? Pasukau labai keistų kelių. Įstojau pedagoginį institutą, istoriją ir pedagogiką studijuot. Nors metus, dvejus turbūt galvojau apie lietuvių kalbos ir literatūros studijas Vilniaus universitete. Bet kažkaip prieš pat atiduodant dokumentus, tokia mintis atėjo į galvą, kad jeigu aš turėsiu studijuoti viską, kas parašyta nuo Martyno Mažvydo katekizmo iki 75 metų, tuo metu, ir tai buvo apie 91 tūkstantis vienetų, tai pagalvojau, kad nebeliks laiko nei gyventi, nei skaityti tai, ką tu nori. Ir tuo metu buvau apsistojęs pas savo dėdę. Ir jis sako, žinai, jis sako, stok į istoriją. Jie labai lengvai gyvena, tik tai per sesijas mokosi, o šiaip 4 mėnesius yra laisvi paukščiai. Tai aš taip ir padariu. Ar teko nusirašinėti? Gyvenime nesu nusirašęs nekartą. Buvau iš tų, ir tebesu iš tų keistų žmonių, kurie nemėgstų melo, nemėgstų apgaulės. O jeigu ko nors nemėgsti iš tikrųjų, tai turi pirmiausia tai taikyti pat savo, nes kitaip nebus sąžininga. Ir šiaip nebuvo ir reikalo nusirašinėti, nes tikslieji mokslai man sekėsi gal net geriau, sakysim, atestate turiu 1/4 gavau per egzaminą iš lietuvių kalbos ir literatūros, o tarkim fizikos yra 5, tai chemijos 5. Tai man nereikėjo nusirašinėti, o kitus dalykus tiesiog mokiausi visą gyvenimą, mokiausi metodiškai. Tai man ir studijuojant padėjo. Dienų skaičius, tai yra vadovėlis dalyjamas iš dienų skaičiaus ir niekada nesu naktį mokęsis. Ar teko gyventi studentų bendrabutyje?
Bendrabučio mano stažas yra 5 metai, tai yra 3 metai viduriniai, nes gyveno mano tėvai kaime, netoli Palangos, bet kadangi autobusai važiuodavo netokiu maršrutu, netokiu grafiku, kaip reikia į mokyklą, 3 metai mokykloje viduriniai ir 2 metai pedagoginio bendrabutyje. Tai tuo metu buvo 3 korpusas, 1 metais gyveno ir 1 korpusas, skaičiuojant nuo pagrindinių rūmų. Tai teko. Kas labiausiai išsiminė iš gyvenimo bendrabutyje? Atvirai. Gėrimas be abejo. Jeigu gerdavom, tai gerdavom atitinkamai. Buvo žvėryne, dabar tiksliai nepasakysiu, kažkuriam iš tų medinių namukų Vytauto gatvėje buvo toks alaus užpildymo kioskas. Tai 3-litrinius stiklainius nusineždavom, užpildydavom, prasineždavom bendrabutį. Ir aišku, negerdavom taip be programos, kažką sugalvodavom. Apskritai buvo linksmų nuotykių. Ar labiau studentavot, ar labiau studijavot? Nes bendrabutyje, kiek supratau, būdavo visada linksma, o paskaitų būdavo arba nedaug, arba ne visas eidavot. Kadangi įstojau ir labai aiškiai žinodamas, kad aš mokytojų nebūsiu, neturiu tokio pašaukimo. Ir apskritai 18 metų žmogui apsispręsti, kuo tu būsi, yra šiaip visada sunku. Nu, galbūt ten, kad gydytojai, kurie nori būti, žino, kad jis nori gydyti žmonės. Aš tiesiog norėjau pralavinti save, tai aš lavinau savotiškai. Tai buvo teatro lankymas, Šarlio Guno Faustą prisimenu pirmam kurse, žiūrėjau 5 kartus. Turėjau panelę, kuri dirbo, uždarinėdavo duris ir pristatomas kėdes pastatydavo, tai aš ją į restoraną nusivesdavau į mane, nors ir kiekvieną vakarą į operą ir baletą. Ir šiaip teatrus lankiau aktyviai, ypač klasiką visą peržiūrėjau ir skaičiau tas knygas, kurias nebuvau perskaitęs vidurinį, nes vidurinį skaitydavau viską, ką reikia pagal programą. Tai tarkim Remarką, Hemingvėjų, Oldingtoną, Keruaką, visus tokius autorius įveikiau turbūt pirmam kursui. Ir sakyčiau, kad tai buvo abu dalykai, ir teatrai, ir knygos buvo geri dalykai. Nu, o eiti į paskaitas kai kurias, tarkim, tiesk, kompartijos istorija, nu tai dar palyginti nieko, pavyzdžiui, buvo toks daiktas kaip pionierių ir komjaunimo organizacijų istorija ir darbo metodikas, nu tai yra, arba sakysim, kokia ateizma. Buvo vienas asilas dėstytojas, kuris buvo suskirsti žmonės į 32 grupės pagal netikėjimą. Ir aš jam vamtelėjau, maždaug ar jis pats sugebėtų atsiminti šeilės tą savo nesąmonę, kuris ir į knygą jį surašė, tai labai supyko ir ilgai mane persekėjo. Tai taip atsitiko, kad iš pradžių nevaikščiojau į paskaitas dėl to, kad man jas buvo neįdomus, išskyrus keletą dalykų, archeologija, docento Michelberto paskaitos, politekonomija, kapitalizmo epocha. O po to nebeturėjau kada vaikščioti, nes anksti vedžiau, reikėjo dirbti. Tai iš esmės pagal programą mokiausi labai nedaug, tiek kiek reikia egzaminui. Ir kaip vėliau paaiškėjo, tai išėjo naudą. Tikrai istoriją studijavau tada, kai atsirado galimybės prieiti prie knygų. Ir turbūt esu perskaitęs istorijos vadovėlių ir veikalų po baigimo kokius 100 kartų daugiau negu studijų metais.